tikrąją poetę. Širdį beldžiasi sparnu, jam nebaisus didžiausias aukštis, tik širdyje sugaramu. Kas nesugrįžta saulei degant, tada už langą šiluma. Jis girdi, kaip šiltelė plaka, kaip reikia vieniša mama. Nejausiu, degs ląstelė kiekvienam. Aromatu kvepalų apsisiausiu. Aš galiu per sniegą pamatyti, kad tik sielos klyksmą išgirstum, kad nuskrietų žuvėdra balta virš gyvenimo, kad atsigrįžtum. Ne savo vietelę atrasi, dviese brovelį mažas nesi, šiukšlės išvalė, krosnį užkūrė, tiesinės laiptėse santaikos durė. Mudu už stalo gražiai sėdėsim, gersim arbatą, pūgą stebėsim, mažas brovelėje klotais sniegu, meilę iš naujo patirsim. Amžinybėje tylos, karoliai šeimininkai, baltašalaitį atmintų. Gyvenimas žmogaus lyg prasiskleidė žiedas, anksti pavasarį su rytmečio rasa ir nieks nežino, ar šiltas spindulys paglobs, apkabins, ar šalnos širdis rakins, numins praeinančio pėdą, sukryps, pralėkusi audra. Pažįstu vieną šeimą, kurios istoriją gerai žinau. Sūneliai du, kai aš žoliukai augau, mama nesakė, niekad pavargau. Vieną meiliai vadinu mano vilkiukas, švelnus, ramus, gan santūrus. Antras tarsi nuo debesų nukeltas angeliukas, Jonukas buvo jis vardu. Senoji mūsų Lietuva, tu esi pagonių žemė, storiau, kad tai suvilktis, ilgybė senovė namas. Vasara bėga broliai, švelniom ežero vagelėm, broliai uoste važiuoja, ir greitai bręsta duonelė. Po žiemos pavasaris atėjo, miško žibuoklės skleidžiamus pradėjo, sugrįžo paukščiai iš šiltų kraštų, varnėna švilpauja prie nuosavų namų. Kai sodos obelis pasidalins baltai, sugrįž balandžiai iš aukštai, skraidys po tėviškės laukus ir aplankys gimtus namus. Pabels langus stiklo tyliai ir pailsėja Išsaugokime kalbą. Lietuvą ir kalbą branginkim, vaikaičiai užaugę mums dėkos. Nuo svetimšalių vilnius suaktyvkim, neleiskim sumenkinti Lietuvos. Skambėki lyg daina ir šviesti lyg aušrinė, lietuviška sena kalba, dainingų žodžių gynė. Tu Čiurlionio apdainuotas kraštas Baltijos krante. Neperaustum vaivos juostos, tiesiog dangaus skliaute. Lietuva, kaip epopėjus, Lietuva, tavo vardas glūdi tavyje. Būk skambi, kokiais buvo Mieželaitis, Maironis, Salomėja, tik taikle dabartinių poetų eilute. Šviesi, saulėta ir šilta, bėga vasara vasa, kai švintai rugpjūčiai birželį, kai paukščių choras iš sniegų saulutę kelia, užlinksma, žvali, surinkusi skaidrius drąsos lapus. Būsiu smiltelė, ar vilkų grūstelis prie tavo kojų. Tu atmintis, tu mano meilės, blizgesys. Čia kur pienių laukas gal žolė mažiau. Čia mano Lietuva, vilka šalia.
bebūčiau, aš tavęs išėjęs. Kelių takų, vilnijančių laukų. Šiandien užrašų knygelės pagau. Varstau pagautusius lapus. Ranka rašytus numerius matau, o gal tik papročius skaičius. Vardai ir vietos ten, ir pavardės, bet ir pažįstamų vardų randu. Kažkas panašus, kuris praveria, kai kas aš prisimenu. Gyvenimo kelias. Na tai kas? Blogai jau pavalęs. Ir tai žingsnis nebus jau platus. Prisiminti vaikystę kaip gerą, jos takus ir jaunystės kelius. Į gyvenimą žvelgėm nedrąsiai, klupom, kėlėmės, ėjom pirmyn, nors ir skausmo ir ašarų buvo, su viltim žvelgėm mes ateitim. Aš kaip tik noriu paskaityti iš Šubolūtės Nesigirdi. Čia 10 proga mūsų organizacijos išleista knyga buvo. Čia mano eilėraštis Prabudo vėl širdis. Prabudo vėl širdis sugriauta. Prašau, pradėti iš naujo. Prabudo vėl širdis sugriauta. Lyg tanoliai pavasarį aptamžė. Tiek kartų šažinta ir minta, bet saulės spindulius užšildyta, vėl atsibunda. Galva Visą gražią kompaniją. Kaunas sveikina kaimynus nuostabiausius Jonavą, apkabina visą širdimi. Labai malonu jūs visus matyti vėl ir vėl. Tikiuosi ir dar ne vienas konkursas bus, ir ne vieną konkursą. Nenaudojam mūsų autobusus. O mes būsim pasitėksę, atvirom širdim, švytintis ir dovanosim jai ir Lietuvai naujus eilėraščius. O čia jūs, šis tas jūsų bendram atrodo murkė. negarsiau neužrašyt knygėsiu. Tarčio kerčius suvarė gardas tamsos avinėlius, kiekvieno karton kaip ženklą įsirgi žvaigždė ir ties dienos lenkščių rėgulė. Kaip gera tikėtis, joks avinėlis nepabėgs ir nepaliks tavo nugaroj ragelių šinės ir jokios mėglos nenuneš kerčius. Tu lauksi vėl manęs uždegę židinio ugnelę, kad kambaryje būt jauku. Tu lauksi vėl manęs pravėręs langą, pavasarį gerutę užkukuos. Tu lauksi vėl manęs ateinant, kai žilas mėnuo debesyse snaus. Tu lauksi vėl manęs prie vartų, kad švelnios rankos glostytų pėdų. Baig, klausydama visų dainų. Gyvenimas. Gyvenimas ne pienės pūkas ir nespalvotas atvirukas. Net ne laivai, ne traukiniai. Širdis ir ta neamžinai. Gyvenimas ilga kelionė. Aplink tave mieliausi žmonės, tikri draugai, prasmingos dienos. Laimingais jaučiamės kiekvienas. Gyvenimas taika, ramybė, laukuose lineliai žydi. Kai meilė daug stipriau už viską, kaip pagarba, ne auksas tviska. Sava kalba ir savas raštas, o Lietuva gimtasis kraštas. Tarpusavy čia viskas dera. Kol gyveni, gyvenk, juk gera. Taigi linkiu, kad visiems jums čia susitikusiems gyvenimas šypsotųsi ir kad gyventi būtų. Man mėnesiena, padėk
Prašau, mane Nu dabar eilė. Mūsų laikas. Šalti takai, tušti, kuriais mes ėjome. Tylėdami kalbėjome, supratome. Kai ašara lėtėjo, žingsnį lėtinom, apsikabindom, vėl džiaugsmą rasdavom. Pavasario takuos balas išbraidėme, šlapi ir purvini, namolio grįždavom. Palaukęs pagrevis išmaišėme ir buvo nesvarbu iš mūsų šaipos. Tavo glėbyje viešpatie ramu, kai išblukusio pasaulio kontūrų nebeapčiuopiu. Kai vaikštau sopulingai tylinčiais pakelės akmenimis, kai iki nutrintų nuospaudų širdies smelkiasi aštrūs liūdesio ledukai. Ne pasaulio ramybė, o viešpatės pažadėta ir dovanota. Man yra atspirties taškas gyvenimo kelionėje. Pažadas duotas. Kalnų mane užkloja ir medžio pavėsyje, lyg maldoje mane globoja. Kaskart paskęstu žiūrėdama į beribį dangų, surandu kelią į tos dienos debesį, apkabinu tarsi medžio šakomis amžinybę platybių, akise suspindi šypsena, širdis prisipildo šviesių minčių ir ima skleistis gerumo aroma. Širdį mamoj, kur gyvenai, dar daug jausmams pavyko vietos. Tu pasilik ilgiau tenai, nes laiko ėdonis mūsų negraužti iš lėto. Vis rūdys nerimo pasiekia tas erdves, nenoriu aš prarast, nustok mylėt tavęs. Gal mano meilė dar palaiminta mintim, kad tu esi ir toks bejėgis čia žmogus ruduo. Labai smagu, kad Violeta gali pasveikinti tokia intelektualinė buvo. Ir dar noriu jums ką pasakyti. Šitoje salėje yra 4 poetai, 4 aplinkiečiai, kurie Lietuvos tūkstantmečiui išleido knygą Keturėlė. Juos visus šiandien matote. Na, o aš paskaitysiu knygą. Iš tavo paskutinis knygos naujas. Versiu metus. Laiko ratelyje verkiu metus ir plonos gijos sukasi, netrukinėja. Jose sudėjau aš gyvenimo metus ir verkti vis pilnėja ir pilnėja. Ratelio grimždesys vaikystė juokia, sidabro aidesio atsilieka širdį. Jau pamiršta trauba, šiais langais gyvoja, subirė galva, ir seni lapeliai. Vyniojas metai iki jas skoniausias, jaunystė šilsnis pamirštas tenai. Tėvynė mano, neša šalis, tai ąžuolas prie paprastos trobos. Tai laukas mėlynas linams pražydus, tai raudonviršė šilo vakaros. Tėvynė mano, jaunas lindiokas, tai baltasparnė jūra mėlyna, tai kryžių kalnas, perdės nužydotas, tai kunigo giesmė Kalvarijų kalne. Iš švenčionių. Nors ir įdienojo, bet aš jums paskaitysiu trumpą eilėraštį, kurį pavadinau Rytinė malda. Palaimink viešpate ir vandenį, ir ugnį, sušildyk į ranką šventą, audringą sielą ir bedvasį kūną. Įpūsk žavyje dievių prasmės. Tie ši diena pati šviesiausia būna. Padėk suprasti
beprotiško pasaulio laikinumą ir išvaduok iš nevilties. Buvo dienos, saulė tiško, vidurėliams ant sparnų, net rytinis mėnuo blyško, išsigandęs tų džiaugsmų, kur dienų diena išsprūsta iš po kojų. Kai einu per pasaulį šitą margą, mums nuausta džiaugsmo, vargo ir dainų. Džiaugsmo galim dovanoti. Tik sukasi, kad niekada nepamirščiau. Liūdėsio tirpstančio sniego, slysta žingsniai, guodžia žvakė, nemiega. Kam ta istorija? Elžbietos I ir Kotrynos, jūrų karai, protestantų siekimai, katalikų kryžiai. Ar Europa nurimo? Amžiai, laiškai ir žmonės. O šiandien prezidento rinkimai į šiltus kraštus turtingų valdymų. Ačiū. Tada mačiau, kadangi trūkdė man neuronas, paskiau sugedo pasas, nesąmonės rodo ir man niekas neišleido už vairą sėsti, važiuoti, pavyzdžiui, Biržus, Alytiškius. Bet jūs atvykote į Jonavą. Ačiū visiems. Motinų mėnuo nesenai šventė motina. Bet dar nepamiršom ir visą mėnesį tęsiasi. Gražiausias metų mėnuo. Aš noriu paskaityti. Aš nežinau, kodėl darželis liūdnas. Verkia rytais rasos lašelis. Kodėl mama per naktį prie lopšio būdi, kai saldžiai miega, ilsisi vaikelis. Aš nežinau, kodėl medis galiūnas laukų platybėse nuvirtų. Kas motina paguos, kai į laiptinę rado nudurtą savo sūnų tvirtą. Aš nežinau, kodėl perkūnas trankus. Žaibai metalą net sulygda. Iš kur pagieža žmonės randas, kai žūdo žmogų iš pavydą. Aš nežinau, ko audra siaučia, ko blaškos bangos nemune. Kodėl motinas širdis negandas jaučia. Ne tik dienoj, bet ir sapne. Aš nežinau, ko rudens lietų šnara, už langų jau gili naktis. Kodėl motulė nemiega kartais parą, ko ilgis, ko liūdis, pavargusi širdis. Gal jūs žinot, o aš nežinau. Noriu paskaityti, kaip aš dabar jaučiuosi. Buvau pamiršus, kad galiu svajoti, mylėti juoktis ir garsu padoti, pasemti saulę kupiną vilties ir išbarstyti saulės mišties. Buvau pamiršus, kad galiu tikėti, pakilt nuo žemės, aš sparnus turėti, atremti petį tau už nugaros ir pasakyti, buvau čia nuolatos. Labą dieną. Šiaip tai aš gyvenu pasvalyje, Biržų gatvėje, bet mano poezija gimė būtent Biržuose. Pasakuot, kad esu iš Biržų. Mažutis. Maža mergelė bėga, į tolį tekina, plaukai jau graikos vėjai, ji vis viena. Kur taip skubi melodija? Sustokit, algi. Nusižydieji mėly šaukia, o tu ramiai teki. Maža mergelė bėga, mažutė mylima. Susėdome mes taip po naktie žalia ir
laukėme. Kuris pirmasis ant žodį, už visus prakalbo namų šiluma. Gimti namai, štai eglių kvepianti alėja ir klėtis lygionuoja kiemo žudį. Čia taip jauku, kad rodos net vėjai pašėlo žaisti broliai tikri. O troboje už medinio slenksčio plačioj kėdėje sėdinti mama. Atėjo nusilenkti. Už visus prakalbo namų šiluma. Atėjom pažiūrėti į rankšluostį lydinį, į staltiesę išpuoštą lėliais baltais. Atėjom pasidžiaugti, kas kažkada čia gimė, kad kažkada ir mes tebuvom tik vaikai. Ačiū. Dabar žydėkite ir mes visi žydėkime. Jos eilėraštė. Jinai labai norėjo atvažiuoti, bet deja nepavyko. Tai vykdau pažadą. Advento vainikas. Nupyniau advento vainiką. Sudėdama tėviškės ilgesį, nenuspėjamą stebuklo laukimą, baltą sniego apdailą, kuriame sidabrinės snaigės iš gruodžio dangaus dovanoja akims pasakišką grožį. Tarsi Dievo tarpinėje. Eilėraštis šviesos laikai, skirtas gyvenimo kariams. Drąsus kary, pasiaukoji narsiai, bet nežinau, ką praradai ir ko gedėsi. Tad pasakyk, saulužiai savo vardą, kad jį paliestų šviesos ar tamsos. Džiaugsme ir liūdesy, likai prie guolio, tėvų vadinamo gimtinės morė. Šalies šaltinį, žemelės gėrė, kuriuos paliks tavo šaltas. Šviečia baltas aukštis saloje. Džiugina, kaip niekas siela. Vaikšto atsargiai, į nerį žvelgiu. Gal pasigrožėt, o gal tik pailsėt, nusiraminti vien. Palaužiau kažką. Motinos dienos tema. Ir mano motinai 103. Pasaulis keistas. Patikėti negalėčiau, nes aš esu dar vaikas. Nors man 76, aš vis turiu dar savo mamą. Nors žilas esame abi, bet aš turiu dar savo mamą. O ji vis rūpinasi manimi. Draugai visi senai našlaičiai. O mes gyvename kartu. Pasaulis keistas. Aš turiu dar mamą. Ir aš dar vaikas vis esu. Kiek tai jūsų didesnis, orai, kiek tai orai, kam aš padėsiu. Ačiū.